Druskininkuose vykusiame tarptautinėme graikų-romėnų imtynių turnyre Druskininkų taurė mūsų šalies atletams nepavyko užkopti ant aukščiausios pakylos, tačiau du lietuviai iškovojo kiek žemesnės prabos medalius. Justas Petravičius svorio kategorijoje iki 60 kg finale minimaliu rezultatu 1-2 nusileido Švedijos atstovui ir užėmė antrąją vietą. Svorio iki 97 kg mažajame finale keliai susikirto tarp treniruočių draugo Martyno Nemsevičiaus ir Arnoldo Baranovo. Bronzinę dvikovą rezultatu 4-0 laimėjo 3 metais vyresnis Martynas, o Arnoldas tenkinosi 5-ąją poziciją. Turnyre sunkia svoris Romas Fridrikas 130 kg kategorijos grupėje užėmė 4-ąją vietą, o Richardas Ivanovas 67 kg grupėje liko 5-as. Svečių komandos dar liks Druskininkuose ir tęs pasiruošimą treniruočių stovykloje rugsėjo mėnesį Bulgarijoje vykstančiam pasaulio čempionatui. Šiame tarptautinėme turnyre Druskininkuose kovojo 77 imtynininkai iš 16 valstybių.